Labas vakaras, kas svarbiausia, kovo 22 vyko Lietuvoje ir pasaulyje, žiūrėkite panoramoje. Kviečiu likti drauge. Bendrovės AstraZeneca vakcina pasiskiepėję šalies vadovai bando nuraminti abejojančius jos saugumu. Ir viskas tada, prašom. Kažkaip labai greitai. Tačiau kol kas neprognozuojama, kada prasidės masinė vakcinacija. Sergančiųjų COVID rodikliui vėl kylant, premjerė kalba apie karantino tęsimą ir balandį. Ta diskusija matyt nebus tokia paprasta, todėl kad, kaip jūs patys puikiai matote, situacija nėra tikrai pagerėjus. Į klases grįžtant dalį pradinukų švietimo ministrė sako, kad prioritetas yra abiturientai. Švietimo darbuotojų profesinė sąjunga ragina sudaryti sąlygas pasiskiepyti ir abiturientus konsultuojantiems mokytojams. Prekybos centrai prašo vyriausybės leisti atsidaryti jau kitą savaitę. Valdžia pažadų nedalėja. Europos Sąjungai dėl žmogaus teisių pažeidimų paskelbus sankcijas Kinijai, Pekinas atsako į juodąjį sąrašą įtraukdamas politikus ir organizacijas iš Europos, tarp jų ir Lietuvos parlamentarė. Bendrovės AstraZeneca vakcina paskiepyti šalies vadovai – prezidentas, premjerė, Seimo pirmininkė, taip pat sveikatos apsaugos ministras. Visi sakė beveik nieko nepajutę ir stebėjosi, kaip trumpai truko procedūra. Vis dėlto, kada prasidės masinis skiepijimas, dar neaišku. Nors prezidentas tikisi, kad pavyks daugumą gyventojų paskiepyti iki vasaros vidurio, premjerė sako, kad tam gali sukliudyti vakcinų tiekimo trikdžiai. Prezidentas Gitanas Nausėda iš pat ryto į centro polikliniką atėjo pėsčiomis. Jis pirmasis iš šalies vadovų nuo COVID-19 skiepijasi AstraZeneca. Praėjusią savaitę porai dienų sustabdžių skiepijimą AstraZeneca vakcina dar labiau susviravo dalies gyventojų pasitikėjimą šio gamintojo skiepu. Todėl tokiu valdžios žingsniu bandoma nuraminti vakcinos saugumu dvejojančią visuomenės dalį. Prezidentas įsitikina, kad jam leidžiama būtent AstraZeneca. Slaugytojai įspėja, kaip ir po visų skiepų gali pasireikšti šalutinis poveikis. Tačiau skiepytis neskauda. Viskas trunka vos kelias minutės. Ir viskas tada, prašom. Kažkaip labai greitai. Kaip ir rekomenduojama, po skiepo palaukęs 15 minučių, prezidentas ragino gyventojus sekti jo pavyzdžiu. Labai ragino žmonės negaišti, nelaukti, nesvarstyti, eiti skiepytis, ta vakcina, kurią jie nori skiepytis, kurią yra pasirinkę, nes tokiu būdu jūs užbėgate likimui už akių. Ką gali žinot, gal viskas bus gerai, bet galbūt virusas jūsų laukia už kampo. Antakalnio poliklinikoje skiepijama ministrė pirmininkė Ingrida Šimonytė nevengia ir pajuokauti. Dabar viešai nesirenginės niekada, bet jau toks reikalas. Jaudulio premjerė sakė nejaučianti. Nepajuto ir kaip greitai jai suleistas AstraZeneca skiepas. Antroji dozė birželio viduryje. Net jei šalies vadovų pavyzdys įkvėps skiepytis daugiau žmonių, prognozuoti, kada prasidės masinė vakcinacija, sudėtinga. Ir nors prezidentas vis dar įsitikinęs, kad tikslą paskiepyti 70% gyventojų iki vasaros vidurio pavyks pasiekti. Jeigu vakcinos tiekimas bus tvarkoje, mes galime tai padaryti. Padarom ir gyvenam ramiau. Bet su tiekimu problemų jau yra. AstraZeneca sumažinusi žadėtus vakcinų kiekius. Pfizer-BioNTech grafikas kol kas pateiktas tik balandžiui. Šią savaitę bus atnaujintas skiepijimo grafikas. Planuota masinės vakcinacijos pradžia gegužė gali vėluoti. Aš kol kas manau, kad pagal tuos tiekimo skaičius, kuriuos turime, ji nėra tokia didelė, kokios norėtųsi. Tai aš tikrai labai norėčiau. Nes interesas yra bendras čia, manau, kad ir ne tik kad prezidento vyriausybės, bet ir visos Europos Sąjungos, nes tikrai žmonės yra išvarginti, žmonės nori greičiau grįžti prie įprasto gyvenimo. Sveikatos apsaugos ministras skiepytis į naujosios Vilniaus polikliniką atvyksta su vakcinavimo kampanijos marškinėliais petys už laisvę. Ir pats slaugytojai duoda petį suleisti AstraZeneca vakciną. Pirmadienį darbas verda. Savaitgaliais vis dar skiepijama vangiai. Ministras sako, kad tai jo netenkina. Bus vakcinuojama ir šeštadieniais, sekmadieniais. Pasak ministro, skiepus gali tekti kartoti. Kol kas per mažai informacijos, kas kiek laiko. Labai tikėtina, kad gali būti tam tikro sezoniškumo. Ir kaip ir aš pats nekartą esu taip sakęs, kad tai gali tapti mūsų tiesiog gyvenimo rutina.
O kaip dažnai bus matyti. AstraZeneca skiepą gavo ir Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen. Seimo pirmininkė vienintelė iš šalies vadovų jau persirgusi COVID-19, todėl jai grįžti į polikliniką antros dozės jau nereikės. Sirgau jau prieš 4 mėnesius, sirgau labai lengva forma ir antikūnų skaičius jau perpus sumažėjęs. Medikai rekomendavo, kad dabar jau tikrai verta skiepytis. Nuo rytojaus skiepytis pradeda ir Seimo bei vyriausybės nariai. Jiems siūloma tik AstraZeneca vakcina. Gyventojai nuo šiol jau gali rinktis, kurią skiepytis. Taip tikimasi greičiau paskiepyti didesnę visuomenės dalį. Šalyje iš viso pirmąją dozę paskiepyta beveik 10% žmonių, antraja – kone 5%. Ar aukščiausių valstybės vadovų pasiskiepijimas AstraZeneca vakcina paskatins gyventojus skiepytis? Šiandien bus kalbama ir dienos temoje, lygiai 9. Naujų susirgimų COVID-19 dviejų savaičių rodiklis vėl auga. Šiuo metu jis siekia 246 atvejus 100 tūkstančių gyventojų. Todėl premjerės teigimu bus svarstoma pratęsti karantiną ir balandį. Savivaldybės, kuriuose situacija geresnė, jau norėtų ir daugiau laisvės. Pavyzdžiui, mokyklas atverti abiturientams. Savivaldybių žemėlapis vis dar žypsi įvairiomis spalvomis nuo geltonos iki juodos. Tai reiškia, situacija Lietuvoje itin nevienoda. Vienose savivaldybėse atvejų skaičius 100 tūkstančių gyventojų nesiekia ne 50, kitose, pavyzdžiui, Širvintų rajone netoli 700. Širvintų rajono merės teigimu šiuo metu liūdniausia padėti šeimose. Netmetama, kad juose švenčiama, taip virusas ir platinamas. Jeigu būtų galimybė, jeigu žmogus pasiskiepės, jeigu atlikęs antikūnių testą ir jis antikūnių testą turi tų antikūnių, kad tiem žmonėm būtų laisvesnis tas gyvenimas, vienareikšmiai susiimtų truputėlį ir kiti žmonės. O čia tas rajonų toksai daugiau vaidybinis uždarimas, aš nemanau, kad jis padeda. Visai kitokia situacija šiuo metu Lazdijų rajono savivaldybėje. Užsikrėtimų 100 tūkstančių gyventojų 34. Pasak merės, savivaldybėje gerai vyksta testavimas, skiepijimas, todėl jau norėtų papildomų laisvinimų. Norėtųsi, kad aktyviau ir plačiau veiktų verslai, kad tas įprastas gyvenimo būdas, sveikatos priežiūros paslaugos, viešojo sektoriaus paslaugos teikimos, kad jos būtų teikimos, kiek galima daugiau kontaktinių būdų. Mokslininkas Vaidotas Zemlys Balevičius sako, turime dviejų greičių Lietuvą. Vienose savivaldybėse situacija nuosekliai gerėja, kitose blogėja. Vilnių ir jo rajoną ekspertas priskiria prie nuolat blogėjančių. Nors vadinamosiose juodosiose savivaldybėse judėjimas ribojamas, reikia pagalvoti ir apie papildomas priemones. Kai visoje Lietuvoje situacija nuės ir tos bangos padaryt, kad mes banguojam, bangavimas vyksta, bet bendras trendas žemyn, nu, tai tas su to virusu bus susitvarkyta, nes vėlgi pasižiūrėsi mažesnės savivaldybės, kaip sakant, labai ten matosi. Staiga, kai tu visus kontaktus nustatai, bum, per vieną, dvi savaitės pasidaro nulis atvejų. Kai kurių savivaldybių merai sako, neprieštaraujantis gauti papildomų skiepų dozių iš tų rajonų, kuriuose skiepijimas stringa. Širvintų savivaldybė rytoj planuoja sudaryti gyvą norinčių skiepytis nuo 65 ir vyresnių eilę. Sveikatos apsaugos ministerija skelbia, kad planuota visuotinio skiepimo pradžia gali nusikelti. Buvo prognozuojama gegužės pirmą savaitę startuoti su masinė vakcinacija. Šią savaitę planuojame atsinaujinti vakcinavimo mūsų planą. Įvertinant, turime žinias apie vakcinų kiekius antram ketvirčiu ir atitinkamai paviešinsime. Ir tada tiksliai matysime, kiek vėlinasi ir kiek toli vėlinasi masinės vakcinacijos pradžia. Premjerė pažadų nedalyje. Jos teigimu, kai kuriuose savivaldybėse vis daugiau fiksuojama britiškosios atmainos, todėl nedaug vilties, kad su balandžio pradžia baigsis karantinas. Kitą savaitę vyriausybė turės svarstyti bet kuriuo atveju, kokiu režimu, tai yra su kokiais reikalavimais pratęsti karantino nutarimą balandžio mėnesiui. Ir ta diskusija matyt nebus tokia paprasta, todėl kad, kaip jūs patys puikiai matote, situacija nėra tikrai pagerėjus. Artimiausios 3 savaitės Lietuvai bus išbandymas. Dviejose trečdaliuose Europos Sąjungos valstybių šiuo metu didėja sergamumas. Dviejose trečdaliuose Lietuvos valdybių pradėjo augti skaičiai. O Vilniaus regione mes senai jau taip matėme, sugrįžome į ligoninių pilnėjimą.
Iki kovo pabaigos judėjimo draudimai galioja 16 šalies savivaldybių, tarp jų Vilnius, Klaipėda, Panevėžys, Marijampolė. Kai kuriuose pradinėse mokyklose šiandien antra rugsėjo pirmoji. Į mokyklas pradinukai rinkosi nešini gėlių puokštėmis ir skanėstais. Savivaldybėse, kuriuose sergamumas mažesnis, į klases grįžo beveik 60 tūkstančių pradinukų. Prie vartelio atsisveikinimas su tėvais. Ant pečių knygų prikrautos kuprinės, rankose gėlės mokytojai. Taip su pavasariniu žiedų puokštėmis ir skanėstais vėl į klasę šįryt rinkosi Kauno Prano Mašioto pradinės mokyklos mokiniai. Tikrai šiandien džiugi diena daugeliui tėvelių ir daugeliui pradinukų, kuriems tarsi antra rugsėjo pirmoji, nes kaip ir po vasaros, po 3 mėnesių grįžta į mokyklas, po to, kai sugriežtinus karantiną, jau gruodžio viduryje, buvo paankstintos jų kalėdinės atostogos, o po to mokslai jau tęsiasi nuotoliniu būdu. Nu tai kaip Marka ir su džiaugsmu eini, pasilgęs draugų, su džiaugsmu, jeigu vaikas taip sako. Kas labiau pavargo per tą nuotolinį ugdymą? Ar vaikai, ar tėvai ir močiutės? Gal tėvai, žinokit, o ir vaikai, nu tėvai ir vaikai, sakyčiau, močiutės tik tai priedas. Pradės bendrauti ne per atsumą, bet galės bendrauti vaikai vienas su kitu. Aišku, dukra sako, gal fainiau buvo namuose sėdės, bet nori ir į mokyklą nori eiti. Mokykloje didžioji dalis mokytojų jau paskiepyti. Keli dar laukia antros dozės. Į klases grįžo 99% pradinukų. Likę toliau mokysis namuose. Tos priežastys tai yra tokios, kad yra izoliacija vaikučių, yra išvykę į užsienį, turi procedūras atlikti izoliuotis grįžę. Bet mes grįžtame į kontaktinį ugdymą visumoje, visi tėveliai pareiškė tokį pageidavimą ir patikė prašymus. Į klases vyriausybės sprendimų pradinukai gali grįžti 45 savivaldybėse, kuriuose per paskutinės 2 savaites sergamumas 100 tūkstančių gyventojų neviršioja 200. Tačiau šį kriterijų atitinkančio Pasvalio rajono pradinukai kol kas namuose. Švietimo skyrius sako, pritrūko laiko pasiruošti, išspręsti pavėžėjimo, darbuotojų testavimo klausimus. Plungės rajone sergančiųjų rodiklis 61, tai yra 4 kartus mažesnis nei Lietuvos vidurkis. Tačiau pradinukų klasės čia atsiveria tik sutikusiems testuotis kaupinių metodų. Nei vyriausybės nutarimas, nei operacijos centro vadovo nutarimas nepanaikino viruso. Ir virusas cirkuliuoja. Ir jeigu mes neturėsim galimybės sekt, ar jis jau yra pasiekęs tuos mokinius, kurie lanko mokyklas, taip pat tuos pedagogus, tuos aptarnaujančio personalo žmonės, kurie dirba su jais. Mes tiesiog negalėsim kontroliuoti situacijos ir vėl užsidarysim. Tai bus tik tai laiko klausimas. Visi džiaugiatės, kad atėjote į mokyklą. Į klases grįžusiems vaikams apsauginės kaukės nebūtinos. Mokinių srautai turi būti atskirti, patalpos dezinfekuojamos. Pailgintos dienos grupės veikla rengiama tik tos pačios klasės mokiniams. Savivaldybėse, kuriuose sergamumas didesnis, kontaktinis ugdymas organizuojamas tik mokyklos bendruomeniai tiriantis kopinių metodų. Dabar tokių mokyklų 20. Nelygu, minus 1/3. Kitokia diena yra abiturientams. Šiaulių Didžvario gimnazijoje matematikos konsultacija. Jas rengti leista visoje Lietuvoje, dalyvaujant nedaugiau kaip 5 abiturientams. Mūsų prioritetas yra sugražinti abiturientus. Ir pirmiausia, žiūrėsime dabar, kaip seksis su pradinukais ir tikrai raginu visus žmonės, tėvus ir mokytus testuotis. Švietimo darbuotojų profesinė sąjunga sako, kad abiturientus konsultuojantiems mokytojams turi būti sudaryta galimybė pasiskiepyti. Kol kas tokia pirmenybė buvo suteikta tik pradinukų mokytojams. Tarp abiturientų ir tarp tėvų visgi vyrauja tokia nuomonė, galbūt visgi reikėjo tada prioriteto tvarka, jeigu buvo žinoma, kad neužtekstų skiepų ar panašiai, galbūt pirmiau skiepyti abiturientų mokytojus ir tada pradinukus, kas yra turbūt šiuo metu žymiai svarbiau. Na ir tada sprendžiam nelygybę. Švietimo mokslo ir sporto ministerija sako, kad dėl mokytojų skiepijimo žadama spręsti artimiausių metų. Lietuvoje su abiturientais dirba apie 13 tūkstančių mokytojų. Tuo metu prekybos centrų valdytojai ir jų atstovai prašo vyriausybės leisti atsidaryti jau kitą savaitę, pirmadienį. Prekybininkai tikina pasiruošę diegti papildomą saugumo priemonės bei privalomai testuoti darbuotojus. Esant išlikimo ribos balansuojantis verslas daugiau laukti nebegali. Ministrė pirmininkė sako, negalinti nieko žadėti.
Į prie kai kurių parduotuvių kasdien nusidriekiančias eilės pavyzdžiai žiūri didžiųjų prekybos centrų atstovai. Mačiai ir šiandien vos vienas kitas lankytojas. Prekybininkai tikina balansuojantis ant išlikimo ribos ir prašo vyriausybės leisti atsiverti jau kitą savaitę. Tam esą padaryti ir namų darbai. Prekybos centre nereikia dalinti prieimo krepšelių arba vežimėlių. Yra sensoriai, kurie fiksuoja visus tuo metu esančius prekybos centre žmonės ir srautus, dėl to pasiekti tą 20, ar jis būtų didesnis kvadratų skaičių žmogui esančių prekybos vietoje, nėra sudėtinga. Judėjimo prekybos centre žadama organizuoti ratu. Taip pat viduje būtų privalomos medicininės kaukės, kas 40 metrų įrengiamos rankų dezinfekcijos stotelės. Prekybos centras Panorama yra pasiruošęs išjungti belaidį interneto ryšį ir išardyti poilsio zonas, kad lankytojai neusibūtų ilgiau nei reikia, žada privalomai testuoti darbuotojus. Iš tikrųjų, prekybos įmonės veikiančios prekybos centruose neleistų dirbti fiziniai parduotuviai asmenims, kurie neturėtų neigiamo testo. Šiame prekybos centre iš viso įsikūrusios 200 parduotuvių. Dabar veikti gali tik trečdalis. Vadovė skaičiuoja, kad net leidus atsiverti, darbą atnaujins jau nebe visi verslai. Pas mus šiai dienai jau 11 parduotuvių praktiškai reikės kažkuo pakeisti. Tai supraskit, kad tai yra dideli skaičiai, kurie įtakoja ir šalia esančių, kurie ir atsidarys, bet ir atsidarančių parduotuvių sėkmingą veiklą. Premjerė Ingrida Šimonytė šiandien sakė negalinti ir nenorinti žadėti jokių naujų laisvinimų. Prekybininkai atkerta taip pat nebenorintys ir nebegalintys ilgiau laukti. Jeigu pasakytų dar palaukit dar savaitę ar dar kol vakcinuosis, viskas. Nebėra vidinių resursų dėl to, kad uždaryta prekyba jau yra 3 mėnesiai. Žygimantas Mauricas pastebi, kad pagal esamą karantino tvarką kai kuriems sektoriams galiojantys ribojimai nesaugo nuo viruso plitimo, o tik iškreipia rinką. Pasak ekonomisto, Lietuvai reikėtų sekti Jungtinės karalystės pavyzdžių ir sudaryti konkretų ekonomikos atvėrimo planą. Tai esą ne tik leistų planuoti veiksmus, bet ir nuramintų verslą. Tas neapibrėžtumas tikrai gali turėti ilgalaikių neigiamų pasekmių, nes dalis verslų, nematydami šviesos tunelio gale, gali priimti sprendimus, kurie lems tiek ištuštėjusias būtent parduotuvės, tiek, aišku, ir didesnį nedarbų lygį, bankrotų skaičių. Pagal karantino švelninimo planą didžiuosiuose prekybos centruose esančios parduotuvės galėtų atsidaryti, kai gyventojų 2 savaičių sergamumo rodiklis pasieks mažiau nei 100 atvejų 100 000 gyventojų. Šiandien šis rodiklis beveik 1/3 karto aukštesnis. Bendrovė AstraZeneca skelbė, kad Amerikoje atlikti tyrimai rodo, jog kompanijos vakcinos veiksmingumas siekia 79%, o pavojaus susidaryti kraujo krešuliams nėra. Tai turėtų padrasinti abejojančius vakcinos saugumu. Jų skaičius, kaip rodo apklausos, išaugo. Tiesa, skiepijimo kampanija Europoje vis dar stringa, šalis su virusu kovoja ribojimais. Šiandien juos atnaujinti svarsto Vokietija. Pietvakarių Vokietijoje Tiubingeno miesto gyventojai jau gali lankytis lauko kavinėse ar kino teatruose. Reikia tik vadinamojo dienos bilieto, neigiamo koronaviruso testo rezultato, galiojančio 1 dieną. Esame dažniausiai testuojantis miestas Vokietijoje. Štai kodėl neužfiksuotų atvejų skaičius čia yra mažiausias. Toks ribojimų švelninimas, kurį Vokietijos žemės planuoja savarankiškai, šiandien gali sustoti. Žemių lyderiai ir vyriausybė renkasi aptarti ribojimų, kai Vokietija, kaip ir kaimynės, praneša apie 3-ąją viruso bangą. Bet nors ją stabdyti turintis skiepijimas Europos Sąjungoje stringa, vakar Europos vidinės rinkos komisaras paskelbė, kad kolektyvinį imunitetą bendryje gali pasiekti dar Liepos viduryje. Apie planą galbūt dar vasarą sugrįžti į normalų gyvenimą užsimena ir skiepijimui Prancūzijoje vadovaujantis medikas. Mums reikia dar šiek tiek laiko. Beveik visus pažeidžiamiausius gyventojus galėtume paskiepyti iki gegužės pabaigos. Bet kad sumažintume viruso plitimą, turime paskiepyti ir jaunimą šią vasarą. Taigi normalų gyvenimą galėtume sugrįžti vasarą arba rudenį. Kai skiepijimo planus jau nekartą jaukia pasikeitę vakcinų, pirmiausia AstraZeneca tiekimo planai, Europos komisija praėjusią savaitę įspėjo apie galimybę blokuoti skiepų eksportą. Galima draudimą, kurį kritikuoja Jungtinė karalystė, šią savaitę ruošiasi aptarti vadovų tarybą. Vakar apie tai telefonu kalbėjosi Emanuelis Makronas ir Borisas Džonsonas. Per pastaruosius mėnesius diskusijos su Europos Sąjungos partneriais mane dar kartą įtikino, kad jie nenori jokių blokadų.
Europos komisija šiandien pabrėžia, kad eksporto ribojimai pirmiausia nukreipti ne į atskirą šalis. Tai apsidraudimas dėl įsipareigojimų nesilaikančių kompanijų. Tai nėra susiję su bandymais uždrausti vakcinų eksportą. Taip bandome užtikrinti, kad kontraktuose numatyti įsipareigojimai valstybėms narėms ir ES būtų gerbiami. Ilgainiui, kaip svarsto ekspertai, skiepijimo Europoje laukia dar vienas iššūkis. Nors skiepijimą AstraZeneca atnaujino didžioji dalis šalių, apklausos rodo, kad pasitikėjimas vakcina smarkiai sumažėjo. Bet skeptikus turėtų įtikinti papildomi tyrimai. AstraZeneca skelbia, kad bandymai Amerikoje parodė, jog vakcinos veiksmingumas, apsaugant nuo COVID-19, siekia 79%, nuo sunkios formos 100%. O rizikos, kad po skiepo gali atsirasti kraujo krešulių, nėra. Kad AstraZeneca saugi ir veiksminga, įrodyti bando ne tik lyderiai Europoje, bet ir Azijoje. Rytoje skiepysis Pietų Korėjos prezidentas. Šiandien tą padarė Taivano premjeras. Praėjo jau pusvalandis, o vietos, kur skiepas buvo suleistas, neskauda. Nejaučiu nei jokių skausmų, nei karščiavimo. Rytoj skiepytis pažadėjo ir Rusijos vadovas, bet kokia vakcina neatskleidžia. Baltarusijos visuomenininkai prognozuoja, kad greitai protestai kaimininėje šalyje vėl sustiprės. Ir vakarus ragina spausti ne tik Aleksandro Lukašenkos režimą, bet ir jį remiančią Rusiją. Baltarusijai skirtoje konferencijoje ES užsienio politikos koordinatorius susiminė apie platesnes sankcijas Minskui. Šūvio blykstelėjimas ir smūgiai Minsko centre sulaikytiems protestuotojams. Tai CNN išplatintas rugsėjį filmuotas vaizdo įrašas. Pasak Baltarusijos opozicijos, nuo to laiko represijos tik stiprėjo. Kalėjime kone 1000 politinių kalinių. 7 ryto Baltarusijoje ypatingas laikas. 7 ryto paprastai ateina, išlaužia duris ir sako, radome jūs, einam į kalėjimą. Taip ir gyvename. Nekleevas pats prieš 10 metų ketino dalyvauti prezidento rinkimuose, buvo sumuštas ir sėdėjo kalėjime. Dabar rašytojas sako, kad Baltarusijų tautos laisvės siekio jau niekas neužgniauž. Nors pripažįsta, kol Rusija palaiko režimą, pokyčių tikėti sunku. Rugpjūčio 16-ąją vaikščiau po Minską ir norėjau tik vieno. Juk mūsų 500 000 jėgos struktūrų pareigūnai pasislėpė, miestas buvo mūsų. Galvojau, užimkime kalėjimus vyriausybės pastatus, bet mačiau, kad tauta supranta grėsmę. Jei šiandien priversime Lukašenką išskristi sraigtasparniu, jis kitą dieną grįž kartu su Putinu ant tanko. Tad Baltarusijos visuomenininkai ragina vakarus Lukašenkos režimą spausti, baudžiant Kremlių už paramą jam. Labai svarbu principingai žiūrėti į Rusijos poziciją, palaikančią Baltarusijos autoritarinį režimą ir pasakyti aiškiai, kad šis palaikymas Putinui brangiai kainuos. Apie Baltarusijos kovą už laisvę kalbama dieną, kai prieš daugiau nei 150 metų nužudytas Konstantinas Kalinauskas. Lietuvių, lenkų ir baltarusių 1863-64 sukilimo vadas. Lietuvos premjerės teigimu, Kalinausko kova nesibaigė, kol nėra laisvos visos trys tautos. Pasipriešinimo Lukašenkai lyderė Cichanauskaja pripažįsta, kad laikas nėra sąjungininkas. Mūsų silpnybė dabar – laikas. Taiki revoliucija negali įvykti tik mūsų pastangomis. Laikrodis tiksi, žmonės netenka gyvybių, darbų, griūva jų gyvenimai. Taip tęstis negali. Mums reikia jūsų pagalbos surengti derybą su Baltarusijos valdžia. Režimas nerodo jokio noro kalbėtis. Daugiau nei 500 000 baltarusių internetinėme balsavime reikalauja derybų dėl naujų rinkimų, nepaisant blokuojamo interneto. Opozicija viliasi, kad pavasarį derybos prasidės, vakarai netmeta didinti spaudimo Lukašenkai. Tai jų šalis ir jų kova. Tik jie gali iškovoti demokratinius pokyčius suverenioje Baltarusijoje. Bet jų draugai visame pasaulyje gali jiems padėti, nesuteikdami jokio teisėtumo Lukašenkos diktatūrai. Jei nebus jokių pokyčių ir daugiau demokratijos, esame pasirengę įvesti daugiau sankcijų. Protestai Minsko kiemuose. Prognozuojama, kad po 3 dienų, minint Baltarusijos nepriklausomybės dieną, gatvėse bus daugiau žmonių. Daugiau protestuojančiųjų tikimasi ir dėl prastėjančios Baltarusijos ekonomikos. Nors ES užsienio reikalų ministrų susitikime, pagrindinis klausimas turėjo būti santykiai su Turkija bei Rusija. Daugiausia dėmesio sulaukė ministrų sprendimas pritarti sankcijoms Kinijai už žmogaus teisių pažeidimus. Pekinas pareikalavo iš bendrijos nesikišti ir paskelbė atsakomąsias sankcijas. Tarp į juodąjį sąrašą Kinijos įtrauktų asmenų ir Lietuvos parlamentarė bei 3 diplomatai.
Kai 89-aisiais Kinija žiauriai numalšino Tiananmeno protestus, Pekinas sulaukė bangos tarptautinės kritikos ir sankcijų iš Europos. Valstybės tuo met Kinijai paskelbė ginklų embargą. Šiandien pirmą kartą per 30 mečius ES Kinijai vėl skelbė sankcijas. Ministrai pritarė nuobaudoms dėl Pekino veiksmų prieš uigūrų musulmonus. Į juodąjį sąrašą įtraukiami 4 pareigūnai. Kinija reaguodama paskelbė atsakomose sankcijas. Užuot keitusi politiką ir atsižvelgusi į mūsų pagrįstą nerimą, Kinija dar kartą nusisuko. Apgailestaujame dėl jos paskelbtų priemonių, jos nepriimtinos. Europos Sąjunga ir toliau pasiryžusi ginti žmogaus teises. Jungtinių tautų žmogaus teisių stebėtojai skaičiuoja, kad Sinzenge vadinamosiose perauklėjimo stovyklose kalinama mažiausiai milijonas uigūrų. Liudininkai pasakoja apie ten patirtą prievartą ir kankinimus. Jungtinės valstijos, kurių valstybės sekretorius rytoj Briuselyje susitiks su NATO šalių ministrais, Pekino veiksmus laiko genocidu ir dėl uigūrų persekiojimo šiandien taip pat įvedė sankcijas dviem pareigūnams. Keturiems asmenims sankcijas paskelbė ir Jungtinė karalystė. Pagal mastą tai didžiausias etninės grupės sulaikymas nuo antrojo pasaulinio karo. Tikiu, kad vienas dalykas turi būti aiškus. Tarptautinė bendruomenė negali nusisukti. Bet Kinija Sinzenge taikomas priemonės vadina kova su terorizmu. Ragina Europos Sąjungą nesikišti į vidaus reikalus, o sankcijos paskelbtos 4 organizacijoms ir 10 asmenų bei jų šeimoms. Sąraše ir Lietuvos parlamentarė Dovilė Šakalienė. Paradoksalu, kad tokia didelė milijardinė valstybė verčiau renkasi bauginti mūsų mažytės šalies pilietę ar kitus Europos Sąjungos piliečius, bet aš manau, kad tai labai garbinga draugija. Mūsų dešimtukas. Lietuvos užsienio reikalų ministro teigimu sankcijos palies ir 3 Lietuvos diplomatus. Į ministeriją kviečiamas Kinijos ambasadorius. Užsienio reikalų ministerija nedelsiant kviesis Kinijos ambasadorių į užsienio reikalų ministeriją išreikšti protestą dėl tokio veiksmo, dėl to, kad išrinkti Lietuvos pareigūnai, dirbantys diplomatai Lietuvos valstybei, neturėtų būti traukiami į sankcijas, priešingai negu žmonės įrodo prisidedantis prie priverstinio darbo Kinijoje. Sankcijos Kinijai tai dalis už žmogaus teisių pažeidimus bendrijos taikomų nuobaudų paketo, pagal kurį sankcijos šiandien taip pat paskelbtos dar kelių šalių pareigūnams, tarp jų 2 iš Rusijos už homoseksualų persekiojimą Čečenijoje. Pirmą kartą tokį sankcijų mechanizmą bendrija panaudojo juodąjį sąrašą įtraukdama pareigūnus susijusius su Aleksejaus Navalno įkalinimu. Šiandien Navalno skunda, kad dėl jo apnuodėjimo byla nepradėta, teismas atmetė. Kai vakarai Maskvą ir Pekiną griežtai kritikuoja dėl žmogaus teisių pažeidimų, šiandien susitikę Rusijos ir Kinijos užsienio reikalų ministrai pabrėžia gerus santykius ir būtinybę mažinti priklausomybę nuo vakarų finansinės sistemos. Taip esą atsispirti tariamai vakarų ideologijai. Vėl Lietuva. Prokuratūra įpareigojo specialiųjų tyrimų tarnybą įvertinti situaciją valstybinėme Lietuvos žirgyne, kurį valdo Žemės ūkio ministerija. LRT tyrimų skyriaus duomenimis žirgynas prekiavo žirgais pasitelkdamas tarpininką, o pardavimo kainos įvardyjamos kaip pernelyg žemos. Įmonės valdyba tvirtina apie tai nežinojusi, nors joje dirbantys žmonės susiję su ankstesne žirgyno vadovybe. Šie žirgai auginami valstybinėme Lietuvos žirgyne, kurio pagrindinė užduotis – išsaugoti ir gerinti lietuviškas arklių veisles. Valstybė tam kasmet skiria daugiau kaip 800 tūkstančių eurų. Tačiau norint išsilaikyti žirgynų reikia ir užsidirbti. Todėl dalis arklių parduodama. LRT tyrimų skyrius yra susipažinę su oficialiais liudijimais, kuriuose teigiama, kad tuomečio direktorius Edgaro Janino nurodymu parduoti žirgus galėjo tik tarpininkė, o jos paslaugos esą buvo nenaudingos, nes žirgai būdavo parduodami per anksti, taigi už itin mažai. Na, aš tikrai parduodavau tuos žirgus daug kartų brangiau, net negu jų yra savikainas. Kuo būdavo naudingesnis įmonėj pardavimas, nu, ta prasme, aš gaudau savo komisinį mokestį. Tačiau Lietuvos žirgyno vadovas, samdydamas tarpininkę, neskelbė viešojo konkurso. Kiekvienai naujai parduodamų žirgų partijai buvo sudaroma atskira sutartis, o tarpininkė nuo pardavimo gaudavo 10%. Žirgų parduota už daugiau kaip 400 tūkstančių, tarpininkiai sumokėta daugiau kaip 30 tūkstančių eurų. Aš esu ramus, nes galima neieškoti bet kurį tarnybą. Tikrai jie nieko nėra, nes nieko nėra. Apie žirgyno pardavimus viešai prabilo naujas žirgyno vadovas, paskirtas lapkričio pradžioje. Atėjęs į žirgyną, vat tada ir sužinojau, kad tuo metu, tuos 2 mėnesius
buvo realiai drastiškai išvežti 81 arklys už simbolinės kainas su įvairiausiam istorijom. Šerkšnas iš Lietuvos žirgyno atleistas vos po 3 mėnesių darbo. Abejonių esą sukėlė jo paskyrimas keičiantis politiniai valdžiai. Šiuo metu laikina žirgyno vadovė užsimena, kad kainos iš tiesų galėjo būti didesnis. Čia kalbama apie kitus laikus, galbūt, kada man atrodydavo, kad šitas žirgas, bet aš kaip administratorė, aš nesu nei komisijoje, nei nieko, bet nu, gal už jį būtų galima buvę paimti daugiau pinigėlių. Buvęs Žemės ūkio rūmų narys sako, kad kalbos apie negerovės Lietuvos žirgyne sklinda daugiau nei 10 metų. Yra gana nedidelis ratas žirgininkai įveikiančių žmonių, tai ten jie viens kitą gerai pažįsta. Ir tada buvo kalbama apie neskaidrius, galimus neskaidrius sandorius, mažinant kainą, pardavinėjant per tarpininkus. Susiję asmenys ne vienus metus veikia ir Lietuvos žirgyne. Nepriklausoma valdybos narė Raminta Sakalauskienė vadovauja Trakėnų žirgų augintojų asociacijai. Per kelerius metus Lietuvos žirgynas iš jos įsigijo paslaugų už daugiau kaip 6 000 eurų, o buvęs žirgyno vadovas Jeninas priklauso asociacijos valdybai. Lietuvos žirgyno valdyboje dirba ir Respublikinės lenktyninių žirgų lygos dalininkas. Kai buvęs vadovas pasitraukė į žirgyno, įsidarbino direktoriumi būtent žirgų lygoje. Vadovaudama žirgynu, Jeninas dalyvavo ir kitų žirgininkų asociacijų valdybose. Kartu dirbo ir Žemės ūkio ministerijai pavaldžioje įstaigoje, kuri užtikrina arklių apskaitą. Tai aš matau kaip interesų problemą ir mes jau ir, jeigu aš neklystu, net ir Lietuvos žirgyno jau yra paskelbtas konkursas naujai valdybai, nes jau baigėsi kadencija. Šitos dalykus tikrai reikia žiūrėti labai atsakingai ir jeigu yra net kažkokia, ne tai, kad tiesioginis sąsajas, bet net įtarimai, kad tai yra sąsajas, tai tokia nepriklausomos valdybos nariai neturėtų dalyvauti valstybės valdomų įmonių valdyme. Informacija apie Lietuvos žirgyną perduota Teisėsaugai. Specialiųjų tyrimų tarnyba sprendžia, ar pradėti tyrimą. Po LRT tyrimo Žemės ūkio ministras Kęstutis Navickas teigia, kad šį trečiadienį šaukiamas Lietuvos žirgyno akcininkų susirinkimas, kuriame vienas iš klausimų naujos valdybos rinkimai. Jei numatoma pavesti organizuoti viešą Lietuvos žirgyno vadovo konkursą. Kad atranka būtų kuo skaidresnė, dėl šio konkurso organizavimo ir sąlygų konsultuojamasi su valdymo koordinavimo centru prie Ekonomikos ir inovacijų ministerijos. Dienos tema netrukus, vėliau panoramoje dar matysite. Galimos stambaus masto farmacijos korupcijos byla perduota teismui. Kaltinimai pareikšti įmonėje Valentis Pharma ir 11 jos darbuotojų. Prokurorų prašoma pradėti tyrimus dėl mitinge Vilniuje parlamentaro Tomo Vytauto Raskevičiaus atžvilgių įsakytų pasisakymų. Panevėžyje pradėtas griauti miestiečius supriešinės kino centro garsas pastatas. Sveiki, čia dienos tema. Ilgai kartoja, kad skiepysis, kai ateis jų eilė, valstybės vadovai galiausiai pasiskiepijo šiandien ir dar prieš kameras. Ir dar ne bet kuo, o nerimo sukėlusi AstraZeneca vakcina. Ar jų pavyzdys užkrės vakcinuotis visus Lietuvos žmonės? Apie tai laidoje, kurioje dalyvauja komunikacijos specialistas Aidas Puklevičius. Sveiki. Sveiki. Ir nuotoliniu būdu sveikinuosi su Paulium Rimeikiu, kuris yra socialinės reklamos specialistas. Labas vakaras. Sveiki. Pone Puklevičiau, jūsų manimu, kas nulėmė, kad galiausiai ir Lietuvos vadovai pasiskiepijo? Nulėmė galiausiai, man atrodo, labiausiai, tai vis dėlto tas triukšmas tylės apie AstraZeneca, kad atsieti yra mažiau kokybiška, kad ji labiau pavojingesnė vyresniems negu 65 metai, kad dėl jos atsitinka trombambuliozės problemos ir kiti panašus dalykai, kai susidarė visų šitų problemų kamuoliukas, reikėjo spręsti radikaliai perkirtant tą Gordijaus mazgą ir demonstruoja savo pavyzdžiui, kad šita vakcina yra tokia pat efektyvi kaip ir kitos vakcinos ir visiškai negresia ir tokia pat naudinga žmonėms, norint išeiti mums tiek greičiau iš šito karantino. Ar manot, kad tai vienintelė galima išeitis buvo šioje situacijoje? Aš nelabai įsivaizduoju kitų, nes vis tiek žmonėms patirtis rodo, kad jiems reikia įkvepiančių pavyzdžių, istorijų, kuriuose jis gali empatizuoti su šitų istorijų herojais, išgyventi jų kliūtis, o šalies vadovai yra vieni iš tų, kur vieni, sakysime, labiau pasikliauja premjerė, kiti pasikliauja labiau prezidentu, kiti pasikliauja dar ko nors. Tai žodžiu, čia, kad visi vieningai, tai yra šitie 4 žmonės, kurie atstovauja ir skirtingas politinės jėgas, ir galbūt kartais skirtingas politinės pažiūrės, jie vieningai prašė, kad paskui mokslo ir kad savo pavyzdžiui parodė, kad šita vakcina yra nieko pavojingo, atvirkščiai yra, tai yra naudinga, tai turėtų
būtų padėti. Žinoma, jeigu mes norėtumėm padaryti ten visą apimantį tokį įkvepiantį paveikslą, mes turėtumėm ko gero imti ir žmonės įkvepiančią žvaigždės iš sporto, iš meno, iš kitų dalykų, dar ko nors, tai kokį 100 žmonių, jeigu turėtumėm, tai jau tada gal būtų tas komplektas, kuris gali nuvesti daugumą visuomenės, bet tikrai ne visus, nes kiekvienoje visuomenėje, ne tik Lietuvoje, egzistuoja maždaug 10-15% tų žmonių, kurie netiki niekuo, kurie yra iš principo nesusipažinę. Nes antivaksariai buvo juk ir anksčiau, kai dar net nebuvo jokio COVID-o ir buvo tų žmonių, kurie šatėjo, kad sakė, dėl raupų nereikia skiepytis, nes yra pavojingi su keliu autizmu ir dar kas nors. Tie žmonės niekur nedingo, jie tiesiog turi dabar kitą vėzdą, kurio galima juotis ir ginti savo pažiūras, kaip jas įsivaizduoja. Pone Rimeiki, Lietuvos vadovai tik šiandien pasiskiepijo, Latvijos tai padarė prieš kurį laiką ir Estijos, o Amerikos prezidentas ponas Bidenas dar gruodžio pabaigoje pasiskiepijo tiesioginės transliacijos metu. Ar nepavėluota mūsų šalies vadovų lyderystė? Tai aš manau, kad šiaip iš principo, kas pas mus dabar gavosi, tai tokia tiesiog reputacijos šiek tiek gelbėjimas pačios vakcinos ir... Ir jeigu tai būtų įvykę, tarkim, ar tai gruodžio mėnesį, tai mes būtume priėmę kaip natūralų žingsnį, tai yra kažkokia lyderystė, žmonės, kurie yra pagrindiniai valstybės vadovai, žinomi labiausiai politikai, jie kaip lyg atrodytų ir priklausytų, paėmė ir pasiskiepė, parodydami gerąjį pavyzdį. Dabar, kai atsitiko tai, kas atsitiko, tai yra būtent šita krizė su AstraZeneca, tai labai keistai atrodo šita žingsnė, nu, ne tai, kad keistai, nes vis tiek aš manau, kad tai yra naudinga tam tikroms grupėms žmonių, bet iš principo tai keistai atrodo, kad po tokios krizės atsiranda šitas pasiskiepimas, nes tie patys žmonės ilgą laiką kartoja, kad mes sulauksim savo eilės, dar ne laikas, jau kai ateis laikas tikrai skiepysimės ir dabar tai atrodo, kad tai šitas žingsnis atrodo kaip piarinis žingsnis arba kaip reklaminis žingsnis. Jeigu mes būtume jį padarę gruodžio mėnesį, jis būtų buvęs tiesiog natūralus žingsnis, kurio net niekas nebūtų įvardinę kaip komunikacinio dalyko. Tai tiek. O jūs akimis, kiek paveikus tas žingsnis bus, kaip sakote, reklaminis, galbūt PR-inis, bet galbūt žmonės tikrai patikės ir sakys, kad štai, jeigu prezidentas petį atkišo premjerė ir Seimo pirmininkė ir ne bet kam, o AstraZeneca vakcinai, kad galbūt ir laikas mums. Aš šiek tiek pantrinčiau Aidui, kad yra tam tikros vis tiek kategorijos žmonių ir manau, kad tie, kurie pasitiki vakciną iš principo, tai jiems šitas žingsnis, na, galbūt šiek tiek tokio užtikrintumo pridės. Tiem 10-15%, kurie niekuom netiki, manau, šitas žingsnis, na, tik tai dar kartą patvirtins, kad viskas yra melas, nes ir dabar pamatėm, kaip vitamino C susileido ir ar netikrai švirkštais, tai čia irgi nieko nebus, bet pagrindinė grupė vis tiek yra tie žmonės, kurie yra kažkur tai per vidurį, ant ribos ir mes su turėtume kalbėti, ar šitie žmonės yra tie, kurie žiūri į politikus kaip tuos, kurie yra patys patikimiausi, tai man yra didelis klausimas ir aš jeigu galėčiau rinktis, aš netgi sakyčiau, kad yra politikai, kuriuos mes žiūrim, galėtų būti kažkokios žvaigždės, bet galėtų būti dar kitas žingsnis, tai yra tie žmonės, kurie gyvena arčiau mūsų, tai yra ar tai mūsų kaimynai, ar tai gydytojai, ar mokyklos mokytojai. Ir aš tikrai sakyčiau, kad nu, galėtų išeiti kažkokia komunikacija, kurią mes turim panašiai, kuri vyksta per rinkimus, tarkim, kad duotum lipduką, kad aš jau pasiskiepiau ir tu matytum, kad tavo kaimynas jau pasiskiepė, padarytum kažkokį remelį Facebook'e, aš jau pasiskiepiau, vėlgi tu tai matytum, ar man iki skiepo liko tiek ir tiek laiko. Tai šitoje vietoje aš sakau, man atrodo, kad vis tiek mūsų pagrindinis darbas yra griebti tos žmonės, kurie yra ant ribos su jais kažką šiuo metu dar daryti. Pone Puklevičiu, iš viso Lietuvą ar jaučiat, kad vyksta vakcinacijos kampanija? Aišku, jaučiu, nes mano tėtis jau gavo vieną skiepą. Bet aš kalbu labai apie viešą erdvę. Taip, savame suprantama, nes tikrai žmonės, kurie, mes turime 50% žmonių, kuriems nekyla jokių problemų, jokių klausimų dėl vakcinacijos ir jie tikrai pasiruošę. Kaip ir sakė kolega, mes turime dalį žmonių, kurių galbūt apie 20%, kurie yra sviruoja, dvejoja, vieni dėl... 16% neapsisprendusių iš viso yra naujausiais. Ir jie dažnai dėl tikrai suprantamų priežasčių. Jie yra tokio trapaus amžiaus pažeidžiamo, kai tu bijai, kad gali tau kažką komplikuoti. Turi kitų ligų, tu dėl to pradedi bijoti. Žodžiu, čia nebūna tik tai dalykai dėl to, kad visi galvoja, kad čia yra chemija, farmacijos mafija ir dar, nors kartai žmonės bijo dėl labai paprastų ir tikrai suprantamų dalykų, kuriuos irgi reikia papildomai sklaidyti ir aiškinti, bet susidomėjimas ir galvojimas, jis tikrai yra ir aš pastebiu, bent jau nors gyvenu tarsi tame burbulė, kur net nereikėtų pastebėti šito, nes ir taip savaime suprantama, visi viską skaito, visi viską googlina, visi viską išsiaiškina, tai čia net nėra ką aptarinėti. Bet ir kitur žiūrint, jaučia žmonės ir tikrai aptarinėja ir sako savo būkšavimus ir keičiasi kaip kitose
šalise vyksta, dalinasi patirtimis, lygina. Nu, aš manau, kad tai vyksta. Ką daryti, kad ta kampanija būtų efektyvesnė? Štai nuskambėjęs yra siūlymas, kad leisti merams skiepytis savivaldybių vadovams, nes jie yra arti žmogaus. Ir tarkim, jeigu pažiūrėtume į lenkišką savivaldybės ir kada būna rinkimai, kokiu procentu laimi tie lenkų savivaldybių merai, tai iš tiesų atrodytų, kad jų žodis arba jų viešas pasiskiepimas būtų paveikus. O čia vėlgi yra, kiek gali būti, sakysime, nu, jie, pavyzdys. Ar čia labiausiai paveikus, tai kodėl yra tavo geriausia draugo pavyzdys, ar ne? Kad tavo geriausias draugas, tavo artimiausias žmogus pasiskiepė ir tu galvoji, nu, jeigu jis padarė, tai tikrai aš naičiu. Tačiau šitas dalykas yra paveikus tau vienam. Jis nebus paveikus žmonėms, kurie yra mažiau pažįsta jos ir dakonos. Todėl mes visuomet ieškome tų žmonių, tų transliatorių, kurie gali ištransliuoti savo žinutę maksimaliai gausiam ratui, kad vien dėl to, kad mūsų kanalai ir resursai yra riboti. Tai dėl to ir buvo pasirinkti pirmieji trys valstybės asmenys ir taip pat sveikatos apsaugos ministras, kaip betarpiškai kūruojantis šitą sritį. Bet sakau, tai galima praplėsti ją ir sakau, pasitelkti kitas žvaigždės, kitus autoritetus ir nuo to būtų tik tai geriau. Tarp jų gali būti ir merai, tarp jų gali būti ir šiaip vietinė bendruomenė autoritetai, nes nebūtinai tai turi būti rinkti merai. Kartais šiaip būna žmonės, kurie autoritetingi vietos bendruomenėse. Gal reikėtų influencerių vadinamųjų nuomonės formuotojų? O vėlgi, ne visi influenceriai ir vienodi, jeigu tu visą laiką užsiminėjai tik tai tuo, kad pozavai su bikiniu prie baseino ir per tai įdėdė kremus, kurios nors ar kanos, tai aš labai abejoju, ar tai tas gali įspūdis, ar tai gali padaryti įspūdį tavo auditorijoje, arba kad auditorija dažna tokia, kadai vakcinos klausimas nėra labai svarbus, kad jai 16 metų, 17 metų ir taip yra, galvoja, kad sveiki ir niekuomet nemirs. Ponė Rimeikė, atskira situacija yra Visagine Šalčininkose šio ryto duomenimis Visagine nebuvo paskiepita ne vienas žmogus AstraZeneca vakcina. Ką jūs pats darytumėt? Ką daryti su tom Visagino Šalčininkų savivaldybėm, kuriuose situacija rimčiausia? Na, čia aišku jau geras klausimas, kurio tikriausiai atsakymą pirmiausia reiktų ieškoti pačioj savivaldybėje, ieškant, kame yra tenai problema, nes galbūt ten yra, vėlgi, jeigu mes kalbame apie tos pačius merus ar kitus administracijos vadovus, mokyklos vadovus ir kitus, gal ten yra jau žinutė ištransliuojama neteisinga. Man tikrai, aš tikrai abejočiau tom, kadangi tuo pamąstymu apie Sputniko vakciną, kad jiem gal ten atėjus Sputnikui, tai iš karto pradėtų skiepytis, nes dažniausiai tai būna tas argumentas iš žmonių, kurie neplanuoja skiepytis, tai jie tiesiog tada pabando surasti kažkokių argumentų, kodėl nesiskiepia, tai jinai nesaugi, tai kažkokios informacijos trūksta, tai nesputnikas. Tai aš abejočiau, kad jiems tas galėtų padėti, bet kas iš tiesų ten galėtų padėti, nepasidarius kažkokio tyrimo viduje tų savivaldybių, man šiuo metu būtų, nu, atrodytų, kad spekuliatyvų spėti. Pone Puklevičiau, daug metų šnekama apie tai, kad paliktos kai kurios savivaldybės, kuriuose mažai kalbama lietuviškai ir kad labiau rusiška propaganda ten veikia. Čia turbūt atskiros reikėtų strategijos ir... Jo, čia yra klausimas, milijono dolerių ir vertės klausimas, į kurį atsakyti vien vakcinos kontekste tikrai yra neįmanoma ir negalima įsivaizduoti, kad kažkokia maža komunikacinė kampanija, kuri skirta vienam klausimui spręsti vakcinavimas klausimą, galima pakeisti 30 metų nedarbo toje srityje. Tai čia daugybė kompleksinių dalykų ir švietimas, ir integracijos politika, ir galų gale tos dalies visuomenės požiūris į likusiai didžiai visuomenės dalį, nes šiandien kuomet nėra, kad tai būtų dėl vienos grupės yra kaltė. Tai čia yra, abi dvi grupės turi prisimti savo dalį atsakomybės dėl to, kad taip yra, ir abi dvi grupės galvoti, ką gali kiekviena padaryti tam, kad vyktų tas šitas kultūrinis suartėjimas tarp jų. Ir čia vakcina tikrai gali būti tik tai dar didesnis dirgiklis, kuris nemanau, kad gali... Arba, nes nežinau, jeigu tokio sprendimo, kuriuo aš šiuo metu neturiu, tai gali tapti katalizatoriu šitam suartėjimui, bet dar greičiau gali būti ir papildomų dirgiklių. Ir turbūt ne visą kultūriškumą galim paaiškinti, nes daugiausia AstraZenecos likučių ne tik Visagine ir Šalčininkuose, bet ir lietuviškose Širvintų ir Marijampolėse valdybėse. Čia, ko gero, mes turėtume kalbėti apie tą kultūriškumą, taip kaip dažniausiai dabar pasaulyje pradedame šnekėti, kad ideologinės kovos vyksta ne tarp kairės ir dešinės, bet vyksta tarp metropolio ir periferijos. Tai yra tarp žmonių, kurie strimgalviais šoka į ateitį ir joje mato save ir iš tos ateities gali gauti naudos ir tų žmonių, kurie jaučiasi užmiršti, kurie jaučiasi palikti ir kurie sunkiai randa savo vietą prisitaikyti prie pažangos ritmo. Ačiū Jums, tai buvo komunikacijos specialistas Aidas Puklevičius, taip pat kalbėjome su socialinės reklamos specialistu Pauliumi Rimeikiu. Dėkui žiūrėjusiems, o mes tęsime panoramą.
Šiaulių apygardos prokuratūra teismui perdavė galimos stambaus masto farmacijos korupcijos bylą, kurioje kaltinimai pareikšti farmacijos įmonėje Valentis Pharma ir 11 jos darbuotojų. Nustatyta, kad su gydymo įstaigų medikais buvo tariamasi už neteisėtą atlygį rekomenduoti pacientams įsigyti ir suleisti būtent jų įmonės platinamus produktus. Iš viso 2014-2015 metais galėjo būti perduota kyšių už daugiau kaip 74 tūkstančius eurų. Prokurorų prašoma pradėti mažiausiai du tyrimus dėl savaitgalį mitinge Vilniuje parlamentaro Tomo Vytauto Raskevičiaus atžvilgių įsakytų pasisakymų. Šis į teisėsaugą kreipėsi dėl įžeidaus plakato. Tuo metu Laisvės partijos pirmininkė Aušrinė Armonaitė prašo pradėti tyrimą ir dėl grasinimo nužudyti, kai mitinge nuskambėjo pareiškimas esą tokius kaip Raskevičius reikėtų šaudyti. Nespėjo. Dar kartą peržiūrės vienos iš mitingo katedros aikštėje organizatorės perskaityta esą celofanu save vadinančio Antano Kandrato kreipimasi, Tomas Vytautas Raskevičius džiaugiasi bent dėl vieno. Raskevičius yra absoliutus Kolorado vabalas. Raskevičius, atsiprašau. Gerai, kad išmoks pavardę. Kolorado vabalas, kuris gaus finansavimą savo partijai iš Lietuvos valstybės biudžeto. Jis yra antivalstybininkas. Tokius reikėtų šaudyti šiaip jau, bent po vieną į metus. A, Kandrotas. Tai iš tikrųjų šitas komentaras konkrečiai ir panašus komentarai, jie galbūt baugina labiau ne mane kaip valstybės politiko, o tiesiog įbaugina visą mano bendruomenę. Į eilinį grasinimą susidoroti Raskevičius sako, bandantis reaguoti ramiai, nors į prokuratūrą vis tik kreipiasi. Dėl šio plakato laikyto tame pačiame susivienimo už laisvę mitinge. Raskevičius tikisi, kad į tokius išpolius reaguos ir aukščiausi šalies vadovai. Reikalinga politinė lyderystė. Mes negalime tapti neapykantos įkaitais, mes negalime išsigasti, nes šiais komentarais iš esmės yra bandoma įbauginti. Bandoma įbauginti mane kaip valstybės politiką, bandoma įbauginti mano bendruomenę, bandoma įbauginti ir valstybės vadovus. Neapykantos kalbai ir tokiems grasinimams, na, tiesiog jie neturėtų turėti vietos mūsų visuomenėje. Žinoma, labai blogai vertinu tai, kas įvyko. Ir manau, kad ne vienas žmogus, ar tai būtų politikas ar ne politikas, neturėtų patirti tokių grasinimų. Dar vieną tyrimą prašo pradėti Laisvės partijos pirmininkė. Aušrinė Armonaitė sako, šiame mitinge ne tik kursita neapykanta, bet ir grasinta nužudyti. Primena 1933 metus. Tai mes galime apsimesti, kad nieko nėra. Arba galime imtis veiksmų teisinėmis priemonėmis. Tai na, tiesiog tai remiausi. Ne mano čia žodžiai, ne man baudą rašykit jam, jis pripratęs. Armonaitė sako, galbūt mitinge nuskambėjęs grasinimas beveik identiškas Arūno Valinsko, kai buvęs Seimo pirmininkas interviu portalui Delfi LT panašiai atsiliepė apie Lietuvos Lenkų rinkimų akcijos krikščioniškų šeimų sąjungos pirmininką Valdemarą Tomaševskį. Prokuratūra vėliau tyrimą nutraukė. Ten irgi buvo mano vertinimu neapykantos kurstimas, tačiau matyt, tai, ką Tomas Vytautas Raskevičius patiria, tai yra jau organizuota ilgą laiką vykstanti ataka ir persekiojimas dėl seksualinės orientacijos ir politinių pažiūrų. Šeštadienį surengtame mitinge reikalauta atšaukti karantiną, nurodymą dėvėti kaukes, nutraukti skiepimą ir atverti sienas. Panevėžyje pradėtas griauti miestečius supriešinės kino centro garsas pastatas. Griuvimo darbai nekartą atidėlioti dėl visuomenininkų pasipriešinimo, vietoj šio pastato statyti dailininko Stasio Eidrigevičiaus menų centrą. Daugiau nei prieš 50 metų statytą kino centro pastatą baigti griauti planuojama per mėnesį. Tuomet šioje teritorijoje prasidės Stasio Eidrigevičiaus menų centro statybos. Jas ketinama baigti 2023-aisiais. O štai Vilniuje taikomosios dailės ir dizaino muziejoje jau ne tik virtualiems lankytojams atvira 17-osios tarptautinės Vilniaus tapybos trienalės nedeterminuota paroda. Tarptautinė Vilniaus tapybos trienalė dailininkų sąjunga rengia nuo 1969-ųjų. Šie metai 17-osios trienalės organizatoriams išskirtiniai. Ji pradėta rengti pavasarį prieš prasidedant karantinui, todėl ir pavadinta nedeterminuota. Menininkų darbuose apmastoma laisvė nestabilumo kontekste.
pati tema na, yra pakankamai aptaki, daugiau atliepianti tai, kas tuo metu yra aktualu bendrame sociopolitinėme, geopolitinėme kontekste. Kadangi pati trienalės idėja išsikristalizavo praeitų metų pavasarį, tik ką ištikus na, pandeminiai situacijai ir tam visuotiniam suvaržymui, tai na, ta trienalės tema nedeterminuota, jinai tarsi ir surezonavo su ta pagrindinė, sakykime, pasaulį labiausiai paveikusią situaciją. Parodos išeksponuotas gruodį dviejose erdvėse – dūmų fabrike ir taikomosios dailės ir dizaino muziejuje. Tačiau jas buvo galima apžiūrėti tik virtualiai. Dabar viena iš erdvių taikomosios dailės ir dizaino muziejus atvira lankytojams. Pasak Dailininkų sąjungos projektų kuratorė, šiemet nuspręsta trienalės parodą formuoti ne kaip kuratorinę. Trienalė sukurta atviro kvietimo būdu. Į kvietimą atsiliepė apie 60 autorių. Trienalėje taikomosios dailės ir dizaino muziejuje eksponuojama didžioji dalis – apie 40 autorių kūriniai. Darbus eksponuoja dailininkai iš Latvijos, Estijos, Lenkijos ir Lietuvos. Lietuvos kūrėjų darbų parodoje daugiausia. Šio laikinis pasaulis yra įspraustas į tam tikrus rėmus, mechanizmus, į tam tikras determinuotas įvairias veikimo formas. Ir menas šiuo atveju funkcionuoja kaip tam tikra per maištą ir pasipriešinimą išsiskleidžianti ir tuos suvaržymus kvestionuojanti gale. Buvo vienu ar kitu rakursu stengiamasi, kad kūriniai atlieptų šitą nedeterminacijos arba determinacijos. Na, atkreipiant dėmesį į tai, kad mes tą neįdėjome į tokius lauštinius kliaustelius, tarsi parodant, kad na, mes abejojame, mes esame ant ribos, kad vis dėlto ar esame tiek apibrėžti, jog jau na, tos galimybės kaip visuotinės prigimtinės laisvės, jau mes jos nebegalime tiesiogiai patirti. Šių metų trienalė skiriama Lietuvos dailininkų sąjungos įkūrimo 85-mečiui. Paroda taikomosios dailės ir dizaino muziejuje veiks iki balandžio pabaigos. Netrukus sporto naujienose kolega Ramūnas Grumbinas apie prasidedančias Lietuvos futbolo rinktinės kovas. Pažvelkite ir į lrt.lt portalą ir linkime jaukaus vakaro su Lietuvos televizija. Sveiki. Lietuvos futbolo rinktinė šią savaitę pradeda naują tarptautinį sezoną. Šiemet Europos futbolo rinktinės kovos dėl kelialapių kitais metais Katare vyksiantį pasaulio čempionatą. Po dviejų dienų trečiadienį mūsiškių laukia draugiškos rungtynės Kosove su šio šalies rinktine, o jau sekmadienį pirmosios pasaulio čempionato atrankos rungtynės. Šiandien vakare lietuviai surengė paskutinę treniruotę Vilniuje, o rytoj išskrenda į Kosovą. Po rungtynių Prištinoje mūsiškiai keliaus tiesiai iš Šveicarijos Sengaleno miestą. Planetos pirmenybių C grupės kvalifikacija mūsų komanda pradės kovo 28 dieną rungtynėmis su Šveicarija. Kovo 31-ąją Vilniuje mūsiškiai priims grupės favoritė Italija. Svarbiausia susikoncentruoti kiekvienom rungtynėm, išeiti maksimaliai nusiteikus ir atiduoti maksimalias pastangas, kadangi jeigu mes tik tai kažkurį tą momentą paleisim, tai nebus gerai ir lošiant su tokio lygio komandom labai, labai išriškės viskas greitai. Tai taip, kad norisi, kad mes būtume mobilus, koncentruoti ir nusiteikę nuo pat pirmos minutės. Rinktinės treneris sako, kad sudėtyje yra pasikeitimų. Nebus Modesto Vorobjovo ir Mindaugo Palionio. Juos pakeis Kauno Žalgiriečiai, Karolis Šilkaitis ir Rimvidas Sadauskas. Visas Lietuvos futbolo rinktinės rungtynes transliuoja LRT. Dėl koronaviruso atvejo Vilniaus ryto komandoje atidėta vakar turėjusi vykti LKL dvikova tarp Ryto ir Kauno Žalgirio įvyks balandžio 28 dieną. Dėl to iš balandžio 28 į gegužės 10 dieną perkelto Žalgirio ir Prienų SiB rungtynės. Taip pat siekiant išvengti tolimesnio viruso plitimo, dviem savaitėm atidėtos ir šį trečiadienį turėjusi vykti ryto rungtynės su Pasvalio Pieno žvaigždėmis. Didžiulis netikėtumas Lietuvos moterų krepšinio čempionato pirmosiose finalo serijos rungtynėse. Klaipėdos Neptūnas svečiuose įveikė reguliaraus sezono laimėtoje Vilniaus Kibirkšti MRU, kuriai šis pralaimėjimas buvo pirmas šiame sezone. Vilniaus Kibirkštis reguliariajame sezone laimėjo visas 20 žaistų rungtynių, o finalo serija iki 3 pergalių pradėjo nesėkmę. Maža to, Klaipėdos Neptūno krepšininkės Vilniuje šį vakarą jautėsi kaip namie. Po 3 kėlinių pirmavo 18 taškų skirtumo ir tik pabaigoje leido varžovėms sušvelninti skirtumą 72-69.
Antrosios serijos rungtynės penktadienį bus žaidžiamos Klaipėdoje. 5 sekundės. Tuo metu serijoje dėl bronzos medalių taip pat iki 3 pergalių rezultatas lygus 1-1. Namie su Kauno Aistėm LSMU žaidusios Šiaulių krepšininkės pergalingus taškus pelnė likus žaisti 12 sekundžių ir laimėjo 66-64. Kitos šios serijos rungtynės trečiadienį bus žaidžiamos Kaune. Lietuvos moterų rankinio rinktinė prarado galimybę tęsti kovą dėl kelialapių į pasaulio čempionatą. Šiaurės Makedonijoje vykusiame turnyre lietuvės įveikė Graikiją, bet turėjo pripažinti kelialapius iškovojusių makedoniečių ir Islandijos rankininkių pranašumą. Šiaurės Makedonijoje vykusiame 4 komandų atrankos turnyre lietuvės užėmė 3 vietą. Lemiamose rungtynėse Lietuvos rankininkės 23-33 pralaimėjo Islandijai. Islandijos grupėje užėmė 2 vietą, bei kaip ir grupės varžybų nugalėtoja Šiaurės Makedonija pateko į kitą planetos pirmenybių atrankos etapą. Lietuvių sąskaitoje viena pergalė iškovota prieš grupės outsiderę Graikiją. Dėl sudėtingos pandeminės situacijos Lietuvai šiose atrankos varžybose negalėjo padėti didžioji dalis užsienio klubuose žaidžiančių mūsų šalies rankininkių. Lietuvos plaukimo federacija patvirtino 12 plaukikų sąrašą, kurie gegužės mėnesį dalyvaus Budapešte vyksiančiame Europos čempionate. Dalis iš geriausių Lietuvos plaukikų savaitgalį startavo tarptautinėse varžybose Prancūzijoje, kur ne kartą kilo ant nugalėtojų pakilos. Paskutinė varžybų diena Marselyje geriausiai iš mūsiškių pasirodė Kotrina Teterevkova, kuri laimėjo moterų 100 metrų plaukimą krūtine 1:07.81. Iki pagrindinio sezono tikslo Tokijo olimpinių žaidynių normatyvo plaukikiai šį kartą trūko 0,7 sekundės dalių. Olimpinėms žaidynėms besirengiantis geriausias Lietuvos plaukikas Danas Rapšys po pergalės šeštadienį 200 metrų plaukime laisvojų stiliumi paskutinę varžybų dieną užėmė 2 vietą dvigubai ilgesnėme nuotolyje. 400 metrų laisvojų stiliumi Rapšys įveikė per 3 minutės 51 sekundę ir beveik 3 sekundės pralaimėjo nugalėtojui prancūzui Jory Boucho. Bronzos medalį Marselyje 100 metrų plaukime krūtinė iškovojo Andrius Šidlauskas. Distanciją jis įveikė per 1:99. Auksą iškovojo olandas Arno Kaminga. Iš Prancūzijos Lietuvos plaukikai grįžo į Lietuvą, o balandžio pradžioje 3 savaitėms išvyks į treniruočių stovyklą Ispanijos aukštikalnėse, Sierra Nevadoje. Tiek sporto, daugiau ir išsamiau portale LRT LT. Gražaus vakaro. Labas vakaras. Šią savaitę į Lietuvą ateis pavasaris, jau 3 kartą šiais metais. Tiesa, staigiai dar nesušils. Šiluma ateis palaipsniui, iki savaitės vidurio dar pasitaikys šlapdribos ir lengvai neigiamos oro temperatūros, na, o antroje savaitės pusėje ir šie pasitrauks žodžiu, labai iš lėto judame šildymo sezono pabaigos link. Dabar pažiūrėkime, kokie orai prognozuojami artimiausiu metu. Šiąnakt bus debesuota su pragiedruliais, dar pasitaikys ir sniego, pasniks rytinėje ir pietinėje Lietuvos pusėje. Sniego debesys gali kliudyti ir Kauną. Tai prieš paskutinę lengvai žiemišką naktis, na bent jau šią savaitę. Paryčiuje šals iki 0,5, apie Uteną -4,6, kai kur šiame regione ir iki 8 laipsnių šalčio. Rytoj dieną dar labiau pakvips pavasariu, kritulių nenumatoma, bus daugiau saulės nei paskutinėmis dienomis. Vakarų pietvakarių Lietuvoje šilčiausia. Klaipėdoje ir Tauragėje 6-8, Telšiuose ir Raseiniuose 5-7 laipsniai. Daug pragiedrulių, be kritulių. Lietuvos šiaurėje nepastovus debesuotumas. Šiauliuose iki 7, Panevėžyje ir Biržuose iki 6. Vėsiau Utenoje +4 laipsniai. Kaune ir Alytuje reti debesys, dar giedresnė diena apie Vilnių ir Varieną. Po vidurdienio sušils iki 4-6, sostinėje iki 5 laipsnių šilumos. Trečiadienio naktis dar bus šaltoka, ketvirtadienio naktį temperatūra jau turėtų išlikti teigiama, na, o dienomis ankstyvas pavasaris šils iki 4-9 laipsnių. Vyraus gana debesuoti orais, naktimis kai kur formuosis rūkas, bet palis tik vietomis ketvirtadienio dieną. Toliau pažiūrėkime, kas rytoj prognozuojama visame žemyne. Mūsų regione daugiausia sausa, visur lietai pavasarėja, Rygoje ir Taline po 5 šilumos, o Oslo ir Stokholmą jau pasiekęs gerokai šiltesnis oras, +10 ir +13 laipsnių. Vidurio Europoje apniukę, bet taip pat be lietaus, šiek tiek šilčiau ir šiek tiek saulės vakaruose, šilčiausia Londone, iki 12 laipsnių šilumos.
12 šilumos ir Paryžiuje, o iš visos Europos šilčiausia Ispanijoje ir Portugalijoje. Lisabonoje rytoj iki 21 laipsnio. Romoje be lietaus plus 13, debesuota diena vienoje, ten 9 laipsniai šilumos. Kaip matėme, beveik niekur Europoje nelyja, lietus kliudys tik Palermą ir Atėnus. Ir kaip šiam regionui gana vėsu, vos 10 laipsnių šilumos. Tokios prognozės pirmadienį. Gero vakaro. Ingrida Šimonytė, prisiekiu. 100 vyriausybės dienų. Blogiausias COVID scenarijus suvaldytas. Dabar eilė vakcinacijai. Ar ministrų kabinetas?